Jei sutikę jaunąjį Klaipėdos jaunimo teatro aktorių paklaustumėte, kas yra jo autoritetas, jis greičiausiai atsakytų, kad tai visų puikiai pažįstamas Valentinas Masalskis, kurio ketvirtadienio popietę, gražaus jubiliejaus proga, į Klaipėdos universiteto menų fakulteto mokomąjį teatrą pasveikinti susirinko gausus būrys kolegų ir ugdytinių. Pastarėjai profesoriui linkėjo viso ko geriausio. Žinoma, sveikatos visada reikia. Jeigu yra sveikata, tai tada visi darbai puikiai sekasi. Kaip ir profesoriui savo mylimam, kaip ir visai savo katedrai režisūros, aišku. Ir visiems aplink esantiem linkiu sveikatos. Klaipėdos miesto meras Vytautas Grubliauskas, žavėdamasis Valentinu Masalskiu, linkėjo kuo didžiausios sėkmės ir pasisekimo tolimesniuose darbuose. Tiesiog lik Masalskiu, tokiu, kokį mes pažįstame, ir dar atskleisti to Masalskio, kurio mes nepažįstame. Nes tai, aš kaip ir sakiau, iš tikrųjų išskirtinis reiškinys ne tik Klaipėdos orbitoje, bet ir visos Lietuvos teatro orbitoje. Tai ryškiai spindintis meteoritas, kuris ne tik šviečia, bet ir uždega kitus. Ir aš manau, kad jo atėjimas į Klaipėdos universitetą, į Klaipėdos miestą, tai buvo ta gera sveika energija, kuri sujudino, padarė tam tikrus net tektoninius lūžius Klaipėdos teatro gyvenime. Profesorius Valentinas Masalskis scenoje jau beveik 30 metų. Per šį laikotarpį jis sukūrė apie 100 vaidmenų teatre ir kine. Taip pat nusifilmavo šalies ir užsienio vaidybinėse juostose, režisavo garsiausių klasikinių autorių kūrinius. Profesorius teigimu, pedagogo darbas privalo būti abipusis. Aš išpilu iš savęs, ką aš prisipildau. Jeigu tu esi indas, tai išpili ir vėl kažką turi prisipildyti. Vėl, tai yra perpilimo toks, reiškia, donorystės aktas. Tu donorystės akte dalyvauji ir būni donoras. Ir iš jų gauni energiją, gauni... Matai, yra toks labai paprastas pasakymas, kad savo laimę tu gali pamatyti tik per kitokius. Tu pats laimingas negali būti prieš veidrodį, bet tu pamatai, tu žiūri į tavo akis ir jeigu tu matai, kad jos laimingos, tu spadai, kad tu padarė jas laimingas. Jubilėjaus proga aktoriui ir režisieriui profesoriui Valentinui Masalskiui buvo įteiktas Kultūros ministerijos garbės ženklas Nešk savo šviesą ir tikėk. Šis ženklas profesoriui įtiktas už Lietuvos kultūrų įžiebtas idėjas ir iniciatyvas, įkvepiančias bendruomenę pozityviai veiklai, asmeninę poziciją ir atsakomybę, kuriant kultūrinę dvasę ir aplinką. Jisai kiekvieną dieną stebina, tai kaip tokiam žmogui, tokiam kilniam, dvasingam, dideliam nepadaryti šventės. Jisai, žinoma, labai nenori jokių jubiliejų, bet mane privertė Kultūros ministerija, kadangi atvežė ženklą šviesk ir neš savo šviesą. Ir, žinoma, Klaipėdos universiteto vadovybė norėjo pasveikinti, tai mes bendrom jėgom privertėm jie ateiti ir pasėdėti, priimti visus sveikinimus. Nešk savo šviesą ir tikėk, ne pirmas profesorius apdovanojimas. Beveik prieš 20 metų buvo apdovanotas nacionalinė kultūros ir meno premija.